Pernai išsibandėt save užsienyje, etapas turbūt nebuvo labai sėkmingas. Ar užsidėjot tokį kryžių ant trenerio legionieriaus karjeros, ar ir norit likti Lietuvoje, ar nespjaunat tokią galimybę? Ne, aš negaliu pasakyti, kad kaip čia, kas tai yra sėkminga, kas tai nesėkminga. Mano atveju, man ta patirtis buvo beprotiškai gera. Ir aš, jeigu dar kartą, aš tą patį daryčiau. Nes išvažiuoti ir pajausti tą kraujo skonį, kur tau reikia išgyventi tokiose, nu, ten, kur aš buvau, tai ekstremaliose sąlygose, maždaug džiunglėse turi be nieko, nei degtukų, nei nieko, ir išgyventi ten kokią mėnesiuką. Tai vat panašiai taip jaučiausi. Tai priimu tą patirtį kaip labai puikia. Ir išvažiuoti, mielai dar važiuočiau, nes tai galbūt daugiau tau duoda patirties, netgi tai pasakyčiau, nei vien buvimas namuose. Nes namuose, na, tu tokių visada gali rasti atsiprašymų. Nu, čia pralaimėjai, nes ten kažkas ir tave supranta čia visa, nes krepšinį lietuviai supranta. Jūsų sūnus žaidžia Vilniaus Ryte, panašu, kad šiame turėtų būti dar daugiau jūsų susitikimų. Kiek, nežinau, galbūt surrealu yra patirti tokį dalyką jums, kai dar neseniai tikriausiai vežiojot sūnų į treniruotės, į mokyklą, nu, visą šitą tokį dar labai ankstyvo tėvo ir sūnaus santykį turėjot, o dabar jau vis tiek esat kaip ir praktiškai lygiai verčiai krepšinio ištelį. Ne, nu tai konkurentai, ką dabar jau būdo siunti žinutę, kad maždaug, na kaip pavalgiai, kaip jautiesi, dabar siunti žinutę, kad aš tau išspardysiu subinę. Gal nu lygiai tokią pačią tėvą, aš tau išspardysiu subinę. Nu tai va, tai dabar toks man malonesnis šitas bendravimas, vyriškesnis jau, suaugo reiškia sūnus, tai toj vietoj džiaugiuosi už jį, beprotų džiaugiuosi. Matydamas, kaip jis auga, kaip tobulėja, ar galit, taip nežinau, bet nuo širdžiai pasakyti, jis gali jūs pranokti ar ne? Krepšinio aikštelėje. Absoliučiai taip. Vien jo, sakykime, jis buvo galbūt, kaip sakau, auginamas kaip žaidėjas. Jo supratimas krepšinio, jis visada paduos perdamą ten, kur reikia. Jis niekada neužlaikys kamuolį. Tai aš tokių dalykų supratimo neturėjau, kada augau. Taip, ten buvo rinktinės lygiai taip pat, patekdavau, galima sakyti, irgi gal ir ėjosi tą karjerą visai neblogai, bet jis žaidžia jau su kamoliu, moka viską organizuoti, sudėlioti, supranta puikiai. Tai aš manau, kad aš daugiau naudodavausi tuo metu, daugiau tokios, mesdavau labai daug energijos, tos ekspresijos, kovos. Jis visą tai turi, plus turi, nu, tą vadinamą krepšinio IQ. Tai manau, dėl to jisai tikrai mane jau dabar galbūt pranoksta, galima sakyti, nes aš neturėjau 16 metų kontrakto su nei su Rytu, nei su Žalgiriu. Tai va, džiaugiuosi. Šiemet Šiaulių komanda po gana ilgo laiko turi tokius kelis labiau patyrusius lietuvius. Kulvietį, Kupšą, Jogėlą, dar galim pridėti Rulecką, kuris yra jau net 3 kart LKL čempionas. Kiek svarbu yra turėti tokį vat brandolį žaidėjų, kurie tikrai gali būti patikimais ramščiais jūsų, nes tikrai gerai jos pažįstat, esat daug matęs ir kai kuriuos ir treniravęs. O velnio, klausyk, nežinau, ne, kad Lukas 3 kart čempionas. LKL, aš ant jo čia rėkiu, klausyk, čia jį spaudžiu. Negalima, reiškia, reikia daugiau pagarbos jam rodyti. Ne, na, tai aišku, tas balansas, tai ir buvo apie tai galvojama, kad, na, reiks tos atspirties arba tos išminties sunkiais momentais ir į ką tu remsiasi labiau vienaip ar kitaip tą ramybę, manau, ir tą supratimą ir turi rodyti tie patyrę žaidėjai, kad, na, nereikia čia panikos, ar tai būtų bendrai pralaimėjimas ar kažkokia situacija rungtynės, kad išlaikyti tą šaltą galvą ir, bet aš nemanau, kad 25 metai jau yra, aš manau, tai ateina jau brandos amžius. Jau šiuolaikiniam krepšinėje pasislinko visą tai labai viskas. Anksčiau būdavo 21 jau metų, jau čia jau labai skaitydavosi, jau tu privalai žaisti. Dabargi matome, kad didžiausius pinigus, geriausius kontraktus uždirbat nuo 28 kokių iki 32-33 metų. Nes ateina ir fiziškumas, ir ta galva ateina žaidėjom. Tai taip, turim tokių žaidėjų, džiaugiuosi dėl to, kad pavyko, ir taip, tai bus ramstis. Nepamiršk paspausti subscribe ir iki pasimatymo arenose.